Įsivaizduokite seną gerą piratą, su raiščiu ant akies, papūga ant peties, įsikibusi rankos vietoje esančių kablių už laivo borto ir besiramšiuojantį medinę koją. Nors kablys sunkiai atstoja tikrą ranką, o medinis kuolas tikrą koją, prieš kelis šimtmečius tai buvo viena iš geresnių išeičių žmogui, netekusiam vienos ar kitos galūnės. Turtingesni žmonės galėjo sau leisti protezus, kurie išvaizda priminė tikrus organus. Stiklines akis, detaliai išdrožtas ar iš metalo padirbtas rankas ar kojas. Seniausi protezai randami net prieš istorinių laikų kapavietėse. Ilgą laiką jie buvo muliažai, tarsi skulptūrų dalys, pritvirtinamo žmogui tam, kad jis galėtų pasiremti ar išlaikytų kūno formas. Nuo Renesanso epochos pradėjo rasti sudėtingesni, šiek tiek funkcijų turintis protezai. Pavyzdžiui, judančios kojos ir rankos. Dažnai protezų vystymasis pagerėdavo po karo, kai padaugėdavo kareivių, patyrusių sunkias traumas. Po Antrojo pasaulinio karo buvo išvystyti kojų protezai, leidžianti žmogų eiti praktiškai taip pat gerai, kaip savomis kojomis. Ir visgi tai buvo inertiški, mechaniški įrenginiai, negalintis nei perduoti pojūčių žmogaus smegenims, nei atvirkščiai, priimti signalus smegenų. Visais šiais klausimais gali padėti technologijų progresas. Skaitmeninės technologijos suteikia protezams smegenis ir priartina juos prie pilnaverčių kūno dalių. O gamybos technologijos padeda juos gaminti paprasčiau ir greičiau, padaro tvirtesnius bei lengvesnius. Šiuolaikiniai protezai dažniausiai yra vieno iš šių dviejų tipų – kabeliniai arba mioelektriniai. Pirmieji yra valdomi kabeliais. Galūnės protezas turi vieną ar kelias judančias dalis, kurios valdomos judinant sveiką likusią kūno dalį. Toks protezas leidžia, pavyzdžiui, paimti daiktus. Mioelektriniai protezai remiasi elektriniais signalais, kurie sklinda kiekvieno mūsų kūnų. Žmogaus nervų sistema yra tarsi elektros laidelių tinklas, kuriais nuolatos juda pranešimai. Iš įvairių kūno dalių į smegenis ir atgal, iš smegenų į kūną. Detektorius – dirželis. Juosiantis raumenį fiksuoja signalus ir perduoda juos protezo valdikliui, kuris pajudina atitinkamas protezo detales. Prie šiuolaikinių protezų kūrimo ir tobulinimo darbų prisideda ir Lietuvos mokslininkai KTU Mechatronikos institute. Pastarasis inicijavo tyrimus, apimančius 3D spausdinimo pagalba gaminamų lanksčių vykdiklių, jutiklių ir mikroenergijos generatorių su įterptais elektroaktyviais polimerais, projektavimą, realizavimą ir testavimą. Taip pat srityje dirba VGTU biomechanikos inžinerijos katedra. Lietuvos sporto universiteto biomedicinos fakultete atliekami įvairūs kineziterapiniai tyrimai. Prie proceso prisideda ir įvairios lietuviškos įmonės. Savo srities rytų Europoje pradininkė, pasaulinio pripažinimo sulaukusi Ortho Baltic bei įmonės programuojančius protezų smegenis. Abu aukščiau minėti protezų tipai tinka tada, kai žmogui likusi bent dalis galūnės. Geriau, kuo didesnė. Jei rankos visiškai nėra, padėti gali protezai valdomi mintimis. Sistema užfiksuoja žmogaus norą pajudinti ranką ir nusiunčia protezui signalus, kurie norą paverčia realybę. Tolesnis protezų evoliucijos žingsnis – realistiškų pojūčių suteikimas. Lytėjimas yra vienas svarbiausių žmogaus jutimų. Tad, kad ir kokia gera būtų kontrolės sistema, be grįžtamojo ryšio valdyti protezą yra sudėtinga. Jis apima įvairius pojūčius – spaudimą, liečiamo objekto tekstūrą ir tvirtumą, temperatūrą, drėgmę ir taip toliau. Kai kurie mokslininkai būtent tuo ir remiasi. Siekia sukurti dirbtinę odą, kuri perduotų informaciją apie liečiamus paviršius protezo nešiotojų į tikruosius nervus ar netgi tiesiai į smegenis. Pagaminti bet kokį protezą ypatingai daug padeda trimatis spausdinimas. Prieš keletą metų sukurtas pasaulinis Enable tinklas jungia entuziastų savanorius, kurie spausdina rankų protezus visiems, kam jų reikia. Ypač tokie protezai naudingi vaikams, kurie kiekvieną dirbtinę ranką gali išaugti vos per keletą mėnesių. Enable tinkle yra ir lietuvių savanorių. Štai Vilnietis Mažvydas Sverdiolas 3D spausdintuvu spausdintus rankos protezus jau padovanojo keliems vaikams. Suaugusiems toks protezas neatstoja mioelektrinio, nes gali susidėvėti per porą metų. Bet, laukiant geresnio, atspausdintas pakaitalas gali būti tikras išsigelbėjimas.
Stebuklingos technologinės realybės dėka mokslinė fantastika protezų pasaulyje tampa įprastu, itin gyvenimą palengvinančių dalykų. Ar žinai, kad šią vasarą Vilnius taps fizikos sostinė? Tarptautinė fizikos olimpiada Liepos 17-25 dienomis.